Ačiū ir nuo šoninio mikrofono frakcijos vardu Rytis Šatkauskas. Dėkui, gerbiamas merė. Jeigu šitą šou, šitą diskusiją traktuoti kaip gerą pradžią, tai ką ponas Koryzna kalbėjo, kad iš tikrųjų ne ta žmogus čia turėtų atsakinėti klausimus, ką miestiečiai moka iš šiandien, tai aš skaityčiau kaip vertingą laiką ir naudingą, bet man labiau norėtųsi, kad šitoje vietoje stovėtų netgi ne energetikos skyriaus vadas, o meras, ir kuriam būtų uždavinėjami klausimai, o ką padaryti, kad miestiečiai mažiau mokėtų už šilumą. Kur būsto renovavimas, kur trasų renovavimas, kur visi šitie dalykai, nes iš tikrųjų kaina, tai teisingai Jonas minėjo, kad kaina tai yra tai, kiek iki namo patenka, o kaip mes ją po to išvaistom, tai yra jau lyg ir gaunasi kiekvieno gyventojo reikalas, o įmonė teisingai yra suinteresuota, kad kuo daugiau gautų pinigų, kuo daugiau gaus pinigų, tuo kuo daugiau gyventojai, reiškia, na, nemokys jiegi gyventojų, kad mažiau jie sunaudotų šilumos, jiems reikia pajamų, jiems reikia išsilaikyti, jiems reikia biudžeto ir taip toliau. Tai aš manyčiau, kad kaip vertinga tęsinį būtų labai logiška, kad mes pasistatytumėm gerbiamo merą šitą temą ir tada kalbėtumėm, kodėl negalima atsijungti, kaip renovacija vyksta, kaip savivaldybė vykdo šitą renovaciją. Aš prisimenu, mes praeitą kartą įvedėm tokią naują įsteigėm, kuriai daug duosim pinigų, kuri šitos uždavinius ir spręs. Bet manyčiau, visa kita, kodėl didelės sąskaitos, tai čia yra kaip šou ir žiniasklaidai, kuri parašys, kad energija taip kažkokius tai darbus daro. Aš manyčiau, kad tokiu planu mes turėtumėm diskutuoti. Taip, bet ačiū. Gerbiamas Rytį, iš tikrųjų tarybos nariai pageidavo matyti Kauno energijos vadovus, užduoti tiesiogiai klausimus. Ar jūs pastatysit mane į tribūną dėl to, nuo to jums tikrai daugiau klausimų? Bet kad klausimai, teisingai, kaip sakė, čia ne Kauno energijos vadovam klausimai. Gyventojai ne dėl Kauno energijos moka daugiau šilumą. Taip, o mes jūs žinote, praėjusiame posėdį, kaip tik įsteigėm kompetencijų centrą tam ir numatėm 350 tūkstančių tam, kad jie privalomai teiktų gyventojams rekomendacijas, bendrautų su gyventojams, padėtų steigti bendrijas, padėtų rengti projektus ir panašiai ir panašiai. Nes būsto administravimo agentūra teikia konsultacijas tik tai tiems, kurie kreipiasi. O dažnas gyventojas ne tik, kad nesugeba bendrijos įsteigti, bet kad pasirūpintų pabėdoti, kad didelę sąskaitą jisai gali, bet kad kreiptųsi ir kad kažką darytų, tai jam rankos neįkėtų. Bet gerbiamas merė, jūs turbūt sutinkat, kad klausimai šitie yra ne vadovui, o jums, ir jūs tada, jeigu šitaip vykstų diskusijos tankiau, tai gyventojams būtų aiškiau. Aš jūs turiu galvoj kaip savivaldybės vadovą, kuris Taip, aš suprantu, kaip institucija, tai čia turi būti išplėstiniai posėdžiai su miesto ūkio komitetu, su įsteigtų kompetencijų centru, ką mes norime ir turėtume padaryti ir kokią informaciją suteikti gyventojams. Bronislavas Kučinskas. Taip, turiu vieną klausimą. Kodėl čia visiems, ne tik tai direktoriai, kodėl mes iš Gazpromo iš Kauno elektrinės perkame po 14 centų už kilovatvalandę, o parduodame vos ne dvigubai po 24 centus. Ar tiek reikia būsimai renovacijai, ar tinklai, ar šiek tiek kainuoja tas patiekimas, kodėl šitaip yra? Čia milžiniški rezervai yra.